Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Šiauliai 7bet prieš Kauno Žalgirį, galbūt tai yra paskutiniosios rungtynės šioje serijoje. Labai gerai pasuktas kamuolys buvo, užkabintas varnas. Jis atvėrė jo Kevino nuo krepčio. Sanonas nieko nelaukdamas, iš toli pataiko, 3. Vėl prieš Sadecki. Kevinas arčiau krepčio, nusimetamas kamuolys, Kevino iš kampo yra. Arvodas atsistatė, neblizgėjo ir pusfinalyje prieš Lietkabelį. Oi, oi, oi. Na, prisiminkime, buvo ir... Žalgiris. Urbūtis iki galo, 2+1. Sanon. Kalbuoja dėl kamulio. Nelaimė Blaževičius, pataikė savo į koją. Oi, koks geras Luko perdavimas ir Marė padėjimas. Ir įsipo Sanonas. Kūnas prie Sabetskį. Eidimas apšokus. Pirminis šio žaidėjo. Oi, kaip užmygo Baslykas. Nematė. Čia išsimesti kamuolį nuo šoninės linijos. Sabetskis meta iš toli. Ir šiandien pataiko trečiasis Donatas Sabetskis. Oi, Sabetskis. Už nugaros. Tas Kalnietis. Tas atakuoja ir pataiko. Visai. Ne žingsniai, ne. Arbitrai mano, kad taisyklės nepažįstos. Ir Strelniko trita. O! Kartalimas! Pagėlėčius prie Staniulį. Tai, Marikas įveikia ir Staniulio. Netan Arbūdas pasimaišė vardai. Oi, dar vienas varnas saldainiukas Staniuliui. Varnas 5 sekundės atakai. Urbūtis, kitoškai. Vėl labai gerai. Greita kontrataka, Lekavičius užmeta kamuolį gynybą. Kutašiūnas, kokį perdavimą gavo jis iš Gipajaus. Blaževičius. Vėl visi 5 keičiasi, vėl Blaževičius prieš Baslyką. Spaudžiasi baudos aikštelė, bet Blaževičius ramiai. Sanonas. 3. Aš šį vakarą pataikė. Vitinas. Oi, kokia... Kokia... Blaževičius. Kiek turbūti. Nu, tikrai praturtino savo būdį. Taip. Kūnas nusirengė marškinėlius. Dėkoja, Antanui Sireikai.